Švenčiant Lietuvos valstybės atkūrimo dieną vienintelį Lietuvos uostamiestį nušvietė kasmetinis šviesų festivalis. Jo lankytojai siuntė linkėjimus Lietuvai. Linkėjimai Lietuvai iš Klaipėdos, su švente visą Lietuvą. Klaipėda su valstybės atkūrimo diena! Paskutinį žiemos mėnesį klaipėdiečius ir miesto svečius šventė mieste džiugins 3 dienas. Festivalio pradžią vakar vakare paskelbė žaibinę šviesos mobilizaciją vienoje seniausių miesto Turgaus gatvėje. Vėliau minė suaugusiųjų ir vaikų pasklido po senamiestį. Kiekvienais metais į žaibinę mobilizaciją susirenka vis daugiau žmonių ir šiemet jų buvo gerokai daugiau negu pernai, nors jau ir pernai mūsų širdis labai džiaugiasi. Ir iš ties labai smagu, kad ir su oru pasisekė, ir su žmonių nuotaikom pasisekė. Ir iš tiesų, vaikštai po tą senamiestį visiškai nesvarbu, ar daug tų objektų ar nedaug, bet svarbiausia, kad žmonės yra gerai nusiteikę, draugiški. Labai jaukų senamiestyje ir tai turbūt yra svarbiausia mūsų šitam jaukiam ir mielam mieste. Čia, aš manyčiau, susirenka visa Klaipėda. Iš ties visi apsimauna šiltus rūbus ir ateina pasigrožėti savo miestu. Ir tai yra toks bendruomeniškas renginys, tai yra mūsų šventė. Klaipėda šių metų Lietuvos kultūros sostinė, tai matyt pajuto ir miestiečiai, kurie tikriausiai pirmą kartą stovėjo ilgose eilėse prie kultūros objektų. Galima teigti, kad uostamiesčio menininkų svajonė išsipildė. Žmonės lūkuriavo norėdami pamatyti Gintaro kambarį ir Pilies muziejuje esančią ekspoziciją Refleksijo. Ar Klaipėdoje dažnai matot eilės prie kažkokio kultūrinio objekto? Pirmą kartą. Taip, pirmą kartą. Tokia eilė stovėti prie kultūrinio renginio. Tenka pirmą kartą, iš tikrųjų. Vienas malonumas. Iš tikrųjų nėra jinai ilga. Tiesiog kantrybės reikia. O kas šitokio? 5 minutės, 10. Nei dar plus nėra šaltas, būčių temperatūra, gal kokia -10, tai sakyčiau jo, bet visi geranoriški, matau, stovi, tai labai naudinga, manau, Klaipėdai tokių renginių turėti. Dabar atėjom prie Pilies, tai čia didelės eilės, susidomėjimas didelis žmonių, tai tikiuosi, kad pateksim. Apskritai tai festivalis turintis labai daug potencijos ir jeigu tik patys miestiečiai ir klaipėdiečiai patikės, kad tai gali būti išskirtinis žiemos renginys, tai gal netgi kažkada pranoks ir vasaros jūros šventę. Sutemus pasivaikščioti po Klaipėdą išsiruošė ne tik miestiečiai, atvyko svečiai iš kitų Lietuvos miestų bei kaimyninių šalių. Apėjom, apžiūrėjom, patiko. Vis tiek jaučiasi, kad kultūros sostinė. Čia patiko labiausiai. Ir dar ant muzikinio teatro, kaip gražiai tos šviesos yra. Nuostabus festivalis, iš tikrųjų, dar daug ko nemačiau, bet intensyviai vaikštau. Šiaip festivalis fainas. Smagu, nematyta. Daug žmonių, daug šviesų, daug muzikos. Pasaka. Iš viso daugiau nei 20 skirtingų šviesos, garso ir pojūčių objektų įsižiebė Klaipėdoje. Net 3 iš jų sukūrė latvių menininkas Janis Petersons. Vienas jų – Magic Forest, arba lietuviškai Stebuklingas miškas. Mane įkvėpė mintis, kad technologijos įeina į mišką, o miškas susilieja su technologijomis. Ir iš to kuriama ypatinga emocija. Geras oras, artėjančio pavasario nuotaikos ir kitokia Klaipėda kviečia pasimatyti šį ir šeštadienio vakarą. Šį vakar Karskronos aikštėje, kur įsikūrusi šeimų erdvė, vakaro keliautojus linksmins šventės partnerio LRT projektas, klausintis, ką žmonės žino apie Klaipėdą. O 8 vakare visi šunų mylėtojai su savo augintiniais kviečiami jungtis į pirmąjį naktinį gyvūnų paradą Lietuvoje.